ओम नमो भगवते वासुदेवाय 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 हरे कृष्ण Labai smagu klausytis, kai tiek balsų atsiliepia. Sutartinai tokie dvasiniai. Jaučia patys, ar ne, turbūt? Na gerai. Tai mes skaitysime Šemat Bhagavatam antrą giesmę. Antras skyrius, trečias tekstas. Atam. Atam. Kavir. Kavir. Namasu. Namasu. Yavat. Yavat. Artha. Artha. Atagavir namasu yavat artha. Сият, Апрамато, Вявасья, Будхи, Сият Апрамато, Вявасья, Будхи, Ситхи, Ниадхартхи, На, Ятята, Татра, Ситхи, Ниадхартхи, На, Ятята, Татра, Парышрамам, Татра, Самикшамана, Парышрамам, Татра, Самикшамана, Атха Гавир Намасу Явадатха. Всем их тут. Помогите, всем сумкам, помогите. Положите лежуви. Nes čia ypatingi žodžiai, kiekvienas žodis turi šimtą reikšmių, ir tie žodžiai yra dvasiniai, net jeigu nesuprantame, atskleidžia mūsų širdį. Siada pramato vyavasya budhi. Siada pramato vyavasya budhi. Sithini atkhadhi na yete tatatra. Sithini atkhadhi na yete tatatra. Parishamam tatra samikshamana. Адха Кавир Намасу Явад Артха. Адха Кавир Намасу Явад Артха. Сиада Прамато Вявася Будхи. Сиада Прамато Вявася Будхи. Ситхени Адхартхена Етята Татра. Ситхени Адхартхена Етята Татра. Паришамам Татра Самикшамана. Паришамам Татра Самикшамана. Прабу. Матаджи. Атах Кавир Намасу Явад Атха. Атах Кавир Намасу Явад Атха. Сията Прамато Вьявасья Будхи. Сията Прамато Вьявасья Будхи. Ситхен Ятратхена Ятатен Татра. Ситхен Ятратхена Ятатен Татра. Парішрамам Татра Самікшамана. Парішрамам Татра Самікшамана. Атака вірна масу явад артха. Сіяда прамато вівасія будді. Сіяда прамато вівасія будді. Сіхєні адхартена ятатена татра. Сіхєні адхартена ятатена татра. Парішрамам татра самікшамана. Парішрамам татра самікшамана. Танскатас. Ата. Ата.
Todėl, Kavi, išmanantis žmogus, Namasu, pagrįsta tik įvardėjimais, Javat, minimalus, Artha, poreikiai, Siat, turi būti, Apramata, neprarasdamas proto, Vievasia, Budhi, tvirtų intelektų, Sidhe, įsiekme, Aniatha, kitų, Arthe, tikslo, na, niekada, Jateta, sekti, Tatra, ten, Parišamam, varginantis darbas, Tatra, ten, Samikšamana, suvokintis. Jo dieviškosios malonės Šilas Prabhupados vertimas ir komentaras Šila Prabhupada Ki. O tai pasiklausykit, ką šitą šloką sako, kaip išversti lietuvių kalbą. Todėl išmanantis žmogus turėtų tenkinti tik minimalius gyvybinius poreikius, kol yra šiame įvardymo pasaulyje. Jo protas neturėtų blaškytis ir jis neturėtų siekti nereikalingų dalykų. Iš gyvenimo patirties pasimokęs, kad tokie siekiai yra sunkus, beprasmis darbas. Dar kartą perskaitysiu. Todėl išmanantis žmogus turėtų tenkinti tik minimalius gyvybinius poreikius, kol yra šiame įvardymo pasaulyje. Jo protas neturėtų blaškytis ir jis neturėtų siekti nereikalingų dalykų. Iš gyvenimo patirties pasimokęs, kad tokie siekiai yra sunkus ir beprasmis darbas. Komentaras. Bhagavata Dharmos kelias Šimat Bhagavatam pateikiama religinė praktika iš esmės skiriasi nuo karminės veiklos, kuri bak tokiamis beprasmė. Visatos, o tiksliau sakant, viso materialaus pasaulio, kuris vadinamas Džagat varomoji jėga, yra mėginimai susikurti kuo patogesnį ir saugesnį gyvenimą. Nors visiems aišku, kad šis pasaulis niekada nebus saugus ir patogus gyventi. Tikriausias beprotis yra tas, kuris įsigyvenęs į apgaulę pateikė tariamą materialios civilizacijos pažangą jos šiosiomis perspektyvomis. Materialiame pasaulyje viskas yra tik įvardymai. Iš tikrųjų, tai tik apgaulinga materijos kūrinyje, tokia kaip žemė, vanduo, ugnis. Namai, baldai, automobiliai, vasarnamiai, fabrikai, pramonės įmonės, taika, karas ir nedidžiausi mokslo laimėjimai, atominė energija ir elektronika, tai vis apgaulingi vardai to, kas iš tikrųjų yra trijų kūnų ir materijos stichijų bendras kūrinys. Viešpaties baktas tai puikiai supranta, todėl atsižada nereikalingų dalykų, kurie neturi nieko bendra su tikrove, yra vien pavadinimai, beprasmiai kaip jūros bangų šniokštimas. Didieji valdovai, vadai ir kariai kovoja tarpusavį trokšdami įamžinti savo vardus istorijoje. Tačiau ilgainiui jų vardai nugrimsta į užmarštį ir verčiamas naujas istorijos puslapis. Baktas aiškiai suvokia, kad visi istorijos įvykiai ir istorinės asmenybės yra bevertis, veržlaus ir nesustabdomo laiko palikimas. Žmonės veikiantis dėl pasitenkinimo ar naudos, alksta nuo turtų, moterų ir pasauliečių pagarbos, tačiau tie, kurių mintis sutilktos į aukščiausią realybę, nesidomi šiomis netikromis vertybėmis. Jiems tai beprasmė gaišatis. Brangi kiekvieną gyvenimo akimirką, todėl apsišvietęs žmogus turi būti labai apdairus ir apgalvoti išnaudoti savo laiką. Ir milijonai aukso monetų nesugražins akimirkos, sugaištos bekuriant laimę materialiame pasaulyje. Štai kodėl visus transcendentalistus, norinčius ištrūkti iš majos iliuzinės veiklos gniauštų, posmas įspėja nesižavėti išorinių blizgesių tų, kurie savo veiksmai siekia pasitenkinimo. Gyvenimas žmogui duotas, kad jis suvoktų save, o ne tam, kad tenkintų jausmus. Apie tai mums kalba visa Šrimad Bhagavatam nuo pradžios iki pabaigos. Vienintelis žmogaus gyvenimo tikslas – pažinti save. Kultūroje, kurios žmonės kelia savo tikslą pasiekti šį aukščiausią tobulumą, nešvaistomas laikas beprasmiams dalykams kurti. Tokios idealios visuomenės žmogus išmoksta tenkinti tik pačius būtiniausius poreikius,
jis bando iš nevykusio sandėrio išpeksti didžiausią naudą. Mūsų materialų kūną ir visą mūsų gyvenimą galima būtų pavadinti nevykusiu sandėriu, nes gyva esybė yra dvasia ir dvasinės tobulėjimas jai būtinybė. Svarbiausia žmogui įsisamonyti šią esminę tiesą ir ją vadovautis apribojus būtiniausių poreikių tenkinimą. Reikia gyventi tuo, ką mums siunčia Dievas, nešvaistant veltui energijos ir nesivaikant materialių malonumų. Civilizacija, siekianti materialistinės pažangos, savo esmė yra demoniška. Karai ir nepritiklius jos neišvengiami palydovai. Posme ypatingai pabrėžiama, kad transcendentalistas neturi leisti protui blaškytis, kad net susidūrė su sunkumais, bandant kukliai gyventi ir kilniai mąstyti, jis neperplauka nenukryptų nuo savo tikslo. Transcendentalistui prie pragaištinkas artimas bendravimas su pasauliečiais, kurie gyvena jutiminiais malonumais. Jis niekais paverčia transcendentalisto viltis pasiekti aukščiausią gyvenimo tikslą. Maharadža Parikšitas susitiko su Šukadeva Gosvami lemtingiausią gyvenimo akimirką. Transcendentalisto pareiga padėti tiems, kurie iš tikrųjų siekia išsilaisinti ir visakirio paremti šias jų pastangas. Šukadeva Gosvamis ir Maharadža Parikšitas niekarto nebuvo susitikę, kai karalius dar valdė milžinišką imperiją. Kita šloka nurodo transcendentalisto vertą veiklą. Toks va paaiškinimas. Ataka virnama su javadartha, siada pramatovjavas, sabudhi, sitheni atkartina, jeteta tatra, parišramam tatra samikšamana. Todėl išmanantis žmogus turėtų tenkinti tik minimalius gyvybinius poreikius, kol yra šiame įvardymo pasaulyje. Jo protas neturėtų blaškytis ir jis neturėtų siekti nereikalingų dalykų. Iš gyvenimo patirties pasimokęs, kad tokie siekiai yra sunkus ir beprasmis darbas. Labai graži šita visa eilutė, šitas posmas. Žiūrėkit, čia prieš 5000 metų Namišranjos miške, tai daug metų jis dėlė 5000, nes po to laikotarpio parbėgo, Sudoga Svamis Namišranjos miške pasakoja visos visatos išminčiams, ką jis girdėjo, būdamas Maharadža Parikšito kelionėje į anapusinį pasaulį. Iškirgi maždaug prieš 5000 metų Pandavų anukas Parikšitas, turbūt daugelis vis tiek mes sekam tą istoriją, žinom, kas buvo prieš 5000 metų, kad visa Bhagavad Gita, sakykim, tai yra dialogas vieno iš Pandavų Arjunos su viešpačiu Krišna, kuris buvo aukščiausias dievas motėjas prieš 5000 metų. Ir Kurukšetos mūšė, reiškia, ten jų dialogas, tai va, vienas iš Pandavų Arjuna, jis išklausė Bhagavad Gita. Bet jų anukas, reiškia, Parikšitas, paskutinis imperatorius, kuris buvo švenčiausias karalius žemėje, reiškia, po to atėjo visa degradacija mūsų žemė. Ir šimoje Bhagavato, man atrodo, giesmėje, kaip tik irgi prieš 5000 metų, Suta Gosvamis paaiškina, ką jis girdėjo iš Šukadeva Gosvami, čia kaip tik paskutinės eilutės kalba, kur sako, kad Maharadža Parikšitas susitiko Šukadeva Gosvami, niekada jo nebuvo matęs. Va, Šukadeva Gosvamis, tą Maharadžą Parikšitą, tai reiškia viso žemės imperatoriui, tai sako šitos eilutės, todėl išmanantis žmogus turėtų tenkinti tik minimalius gyvybinius poreikius, kol yra šiame įvardymo pasaulyje. Kokie yra tie mūsų įvardymo pasaulyje, reiškia tie daiktai? Čia Šila Prabhupada labai, reiškia, gerai pasako, kad materialiame pasaulyje viskas yra įvardymai. Viską. Ką mes matom, kad yra realybė, iš tikrųjų, nu, tai nerealu. Aišku, tai lyg tai realu, bet ir nerealu. Tas nerealu pririšam prie to, kad mes tampam liktai mums realu. Kaip tai suvokti? Labai paprastai. Visa šita šloka ir Prabhupados paaiškinimas iškina kalba apie tai, kad mes įsisamonytumėm per visą savo gyvenimą tik vieną tiesą. Kad mes esame sielos. Mes esame dvasinės prigimties. Tačiau, kai mes atklystame į tą materialų pasaulį, mus kaip ir, reiškia, smėlis užneša net
piramidės, turbūt žinot, kad Egipto dykumoje karts nuo karto mokslininkai atkasa, reiškia piramidės, atrodo, kaip gali piramidės užnešti smėlis, arba ten kai kurias, aišku, jūs specialiai slėpia kažkada po žemę kasė, bet užneša smėlis net piramidės. Tai va, kai mes atsidurėm tą modernę pasaulį, tą įvairovę, o tas mūsų gyvenimas, mūsų paskandina smėlį, kaip ir tas piramidės, mes visiškai nebeturim jokių supratimų apie dvasinį gyvenimą. Absoliučiai. Mes tiek jau kartų gimėm, tiek kartų mirėm, neaišku, į kokią visatą net atėjom, mes jokių supratimo nebeturim nei apie Dievą, nei apie tikrą savo prigimtį, nei ką mes kasdien turim veikti, nei ko užsiimti. Mes visiškai viską užmiršom. Kiek reikia pastangų, jūs net neįsivaizduojat, kiek mums kiekvienam reikėjo čia pastangų, kad mes bent atsidurtumėm čia. Čia netėjo visas Vilnius. Iškia, mes, lyg tai, vos ne Vilniaus centre dabar esame, atėjo tik keletas žyvų sielų. Kiekvienas iš mūsų vėčyvo siela. Ir tai kažkam suvirpėjo iš širdis, va, ateiti tą paskaitą, kažkaip, va čia, pasiklausyti, išgirsti. Kažkam tik tai va čia išteko tokia malonė pagėduoti tą mantrą. Ir mums tai dar taip sunku ateiti, važiuoti, dar kur nors. Bet daugelis šito net žingsnio negali žinti. Daugelis net negali išgirsti, net neturės šansų dar kiek gyvenimų išgirsti. Jis tu, kaip tai yra sudėtinga šitam nepaprastam pasaulyje. Kai tu atsiduri čia ir kai aplinkui matai tą civilizaciją, kai mašinos kas metais naujus išleidžiamas, kiekvieną firmą, po kelias išleidžia modelius. Telefonai reiškia, kas mėnesį pasikeičia kiti. Žiūrėkit, internete programą aš nežinau, kiek prisikūrė. Dainų muzikantų, beveik kiekvienas dabar dainuoja. Reiškia, nuo karaokės prasidėjo, turbūt kiekvienas bando dainuoti. Rašytojų, nežinau, kiekvienas dabar rašo. Įtuoja į savo garstą, ten duoda pinigų, kažkas surašo už jį. Viskas aplinkui taip, mums siūlo drabužių, nežinau, kiek dabar pasisus. Nebesusitvarkom, žmonės rengia atskirus, ne tai, kad spinta, atskiri kambariai namuose būna dažnai drabužių. Batų kiekvienas turim, nežinau, kiek, ten suprantat. Visi siūlo, reiškia, kavinių, restoranų, būtų paklausa. Visko visi siūlo, va, jim mane, džiaugas manim, va. Darbų irgi kiek nori, visi šaukia, tai pas mane dirbk. Reiškia, darbuotojai trūksta net visur visiškai, reiškia, ir mes o ten gyvenimą pasimetam. Čia tokios yra išorinės vertybės. O kiek mes dar ten vidinių savo problemų turim? Mesgi tam iliuziniam pasauliu taip gyvenam, kad tas iliuzinis pasaulis mūsų suraitų kaip norim. Žiūrėkit, gimsta vaikas, šeimoje tėvai iš karto šaukia, neturi supratimą, šaukia, čia mano vaikas, mano kūdikis, mano mergaitė, mano berniukas. Ir mes dabar visi manom, taip, čia mano vaikas liktai, bet ar realu, kad čia mano vaikas? Iš tikrųjų, čia didžiausia iliuzija, nėra čia mūsų, nei vaikų, nei tėvų. Tik mes tokį vaidmenį apsiėmėm vaidinti. Jis duojat, gali mums daug kam galbūt ir gali čia nedaiti, reiškia, šiandien, ką aš sakau, nėra čia nei vaikų, nei tėvų. Tačiau ta iliuzija taip apimena, kad aš galvoju, čia mano mergaitė, čia mano berniukas, čia mano, aš pati išnešioju, pati pagimdžiau, kaip ne mano, mano. Tačiau jeigu pamatytumėm praėjusį gyvenimą, mes tą vaiką gal net numestumėm. Gal gali pasirūti, kad tas vaikas yra mano didžiausias, aš tą vaikų didžiausias skolininkas esu. Nes kartais į šeimą ateina, reiškia, tie žmonės, iš kurių mes prisiskolinom pinigus, dar kažką, tai jie ateina kaip vaikais, kad mes atiduotumėm jiems tą skolą. Įsivaizduojat. Ir aš nematau praeito gyvenimo ir aš dabar pamatau, galvoju, čia mano vaikas. Iš karto iliuzija. Mes iš karto, kai tik paaugom kažkiek, mes tai asociuojam, kad nelabai pastus tėvus ir gerai, mes visi norim užaugti. Mes galvoju, mes užaugsim, būsim laimingi dar kažkur. Ir tai mes užaugam praeina kokį 20 metų. Kol užaugam 20 metų, mes dažniausiai net daugelis nesam laimingų. Tėvai ten pykstasi, reiškia. Tėvai netenka darbo, tėvai serga, mes patys sergam. Ten mus spaudžia mokytojai, spaudžia seneliai, spaudžia tėvai, kad reikia mokytis dar kažkaip. Tai mes galvojam, va kažkaip įsitvirtinsim. Dar labiau mūsų tą sąmonę sumaterina ta aplinka. Mes priskiriam save prie lyties, berniukas ten prie vyro, mergaitė prie mergaitės. Mergaitės iš karto reiškia, visos nori būti gražius. Ta siela taip įtakoja, tas moteriškas kūnas, kad kiekviena moteris jau nuo prigimties pošėsi, kad jis ateina mergaitės čia, jau jūs dažosi, čia pat paskaitą, reiškia, viską jau pošėsi. Jau iš karto tą sielą, reiškia, apvilko tą materiją, moteriškas kūnas, ir jinai pošėsi, stengiasi, visiems gražu mums patinka, reiškia. Tai iliuzija, tai maja, tai pilka, įsivaizduoja. Tai mes vis labiau užmirštam savo praeitį, prigimti.
Paskui kas atsitinka, ten kokios 12-13 metų mes jau įsimylim priešingą lytį, laiškučiai prasideda ten, žinotės, dar kažkas, pokalbiai per kažkur, jau atsiranda tokia kaip ir, man atrodo, meilė. Ir pasaulis tai savo, kad tai meilė. O čia yra tik prisilišimas. Noras tenkintis, įsivaizduojat. Tai taip irgi sunku suprasti, nu taip sunku mums. Praktiškai neįmanoma, nu kaip, jausmai atrodo atsiveria, tu nori mylėti. Ir tau atrašo, tave myliu, kai dar atrašo myli, iš vis ten širdis spurda. Vyrai pradeda prakaituot, moteris dreba. O kai dar susitinka, kai paima už rankos, kai dar pabučiuoja, iš vis gali ištirpti. Ten rašo, bučinys buvo tirpnantis, ar dar kažkaip. Saldus, ar kažkaip, va. Ir tai mes vis giliau lendame, į tą materiją. Lyg tai ne materija, jausmai, bet tie jausmai mūsų materialus. Mes iš tikrųjų norim džiaugtis. Paskui prasideda draugystės, vaikščiai, bučiniai, reiškia galvojamas, kad mes būkim kartu visą gyvenimą kartu. Taip šneka, ar tikėsiu žmonės, ar gyvensim kartu, dar kažkaip nedrasu, taip apsisprendžiam. Ir taip, kartais dažniausiai, kol mes ištekam, ten pasikeičia, tai trys tos keturios meilės. Dažniausiai, reiškia, vienas dinksta, kai svalė, mes pagalvojom, aš nežinau, aš pats kiek kartų buvau įsimylėjęs. Kiekvienas pagalvojom, kiek buvom įsimylėję ten, nuo pat mažumės. Kai esi mažas, matai kokie vyresni žmogus, tos gražus, o tas gražiai. O kaip aš jį myliu, atrodo, užaugiu ten, žiūri kokia senutė jau jinai. O kaip. Aš pamenu, jaunystėje buvau įsimylėjęs, nežinau, kaip man buvo ten, gal 8-10 metų, reiškia, kažkokiam renginiai buvau, atsimenu, šventė. Man atrodo, ta mergaitė jau, atrodo, gal 2 metams vyresnė buvo, reiškia. Kaip tokia atrodo gražiai, oi, ten tokia, gal pirma meilė, žinot, pagal vidė čakra prasideda ten meilės anksti. Ir paskui jinai, ta moteris kaip gyvenimo sekėsi, reiškia, sukosi, atvažiavo pas manęs po 30 metų. Oi, pasižiūrėjau, ką aš buvau įsimylėjęs. Ką? Nes aš žiūrėjau kūną. Į kūną žiūrėjau, ta tada jauna, vyresnė, man atrodo, gražiai, plaukai, viskas. Ir atvažiavo po 30 metų, jinai bubutė tokia. Pilna viskas, reiškia, nu, žinot, vien kūną matai, nematai tos sielos, žiūri kūną. Tai va, mums iki tos dar vedybų, iki tų suktųjų dažniausiai būna 2-3 meilės, ir mes vėl iš visiškai net nežinom, apie ką eina kalba, kas ta tikra meilė, kus tas tikras gyvenimas. Visiškai susijaukiam. Įsiskiam, žmonės žudosi kiti, įsivaizduoja dėl meilės. Mergaitės kartais nutiltų šoko, perniukai ten, ar mergaitės venas pjaunasi, vaizdus geria, psichiatrinė gulėsi. Suprantat? O čia tokia iliuzija. Įsimyli priešingą, nu, tokią pat sielą, tokią pat dživą, dvasinę esybę, kuri turi kitokį paviršių. Kitokį paviršių. Ten nelabai skiriasi. Tas paviršius, šiek tiek. Bet nėra, žiūrėkit, pas moterius, nei raguo, nei dar ne uodegų, dar kažkas. Nu, nedaug. Biški, fiziologiškai. Nu, kita lytis. Viršuje kažkas kito ir apačioje kažkas kito. Tai visas skirtumas, nu. Bet tas skirtumas tik mūsų sužavi, kad viskas. Paskui toliau gyvename, kaip mes toliau gyvename, mes bandome daryti tą sąjungą, šeimą kurti. Va. Paskui mus galiausiai visiškai pririša vaikai, moteris iš viso vaikai pririša. Kartais taip vaikai pririša moteris, kad jūs užmiršta net vyra. Sako, man dabar pirmojo tai vaikas. Vaikas, net vyra užmirša. Ir moteriai vaikas yra viskas, kaip sakant. Bet jau sako, kad nu, moteriai labai sunku paskui matyti dvasinį kelią, reiškia, pajausti viešpatį dar kur nors, nes yra vaikai. Tas vaikas jūs dalis, jinai nešioja tą vaiką, kentėjo dėl jo. Reiškia, atsidavė, davė savo kraują, savo, kaip sakant, kūno medžiagas, davė pieną, labai sunku, taip pririša, kad moteris dažniausiai vargsta iki pat mirties pabaigos su savo tuo vaiku. Net jeigu vaikui ten būna, moteriai būna 80 kokia senutė, vaikui 60, jinai vis tiek sako, mano sūnus, ateik mažiau čia. O tada tam jau, tam sūnui gali jūsų be dantų būti čia 10 metų, paplikęs ir, arba su pilvu gali būti visiškai, aiškiai. Tas sūnus, jai vis tiek mažiukas. Va. Ten jau tiems pronukiams jau keista, kaip čia dabar promočiutė vadina, reiškia, to, tą savo dėduką, reiškia, to vaiku. Jei vaikas, visą laiką vaikas. Taip ir įsiriša. Todėl moterims labai sunku, reiškia, eiti dvasiniu keliu. Tačiau moterys yra tokios gilios. Jų davo pagrindas, jų laikas, jų amžius. Paskui kas mus pririša, žiūrėkit, specialybė. Mes su tą patiną save su specialybė, mes kiekvienas mokomės. Tėvai taip sakė, mums patiems atrodė, kad reikia turėti kažkokią specialybę. Ir mes taip įsijaučiame tą specialybę, kad kartais tą specialybę padarom Dievu. Krikščionybė yra vienas iš įstatymų, neturėk kitų dievų, tik mane vieną.
Žmonės dažniausiai tai sako, nu, neik ten pas krikščionis, nei pas musulmonus, nei pas krišnaitus, nei šiek kitas dievas. Tačiau čia nėra kito dievo. Kalba eina, ką aš pastatau savo gyvenime į pirmą vietą. Tai va, žmonės, daugybė žmonių pastato į savo vietą darbą. Darbas iš visų yra žmonių gyvenimą. Mums atrodo, mes jau čia daug dirbam. Tai man teko jau du kartus šiais metais būti Amerikoje. Ten iš vis beprotnamis. Ten kalbėdami, klausydamis paskaitus jau, ten verslą padarytų. Aiškiai, negalime šis be telefono įsiskirti. Važiuoju su telefonu, navigacijos vietoj to, kad kiek ten važiuoju, turėtų kokį prietaisą, kaip jie rankoje laiko telefoną įvairuoja taip. Iš visą temą. Kaip sakant, tas darbas, žmogaus visą gyvenimą, jis spaudžia visus syvus, skiriasi šeimos, aiškiai, netenki sveikatos, viskas, lenktyniavimas, kadangi darbą turiu ir aš paskui galvoju, man reikia susikurti gerbuvį, ko man reikia visada. Žmogus nori to urvo, kur įlyst, namo. Kokius mes pastatom namus? Kokius namus? Kiek ten įdedam energijos? Kiek energijos? Nes už kiekvieno daikto, kurį mes įsigijam, perkame arba statome, yra energija. Išeikvotas gyvenimas. Sudeginta mano žvakė. Kiek mes darbo? Per darbo mes prarandam viską dažniausiai. Dažniausiai prarandam sveikatą. Žmogus 40-50 metų sulaukia, jis jau būna traumuotas. Sako, aš turiu stuburę dvi išvaržas. Ten man nežinau, kas reiškia, dantis iškrito, plaukai slenko. Ten viskas reiškia, suėdžiau dar kažką, tai viskas dėl tų darbo. Tai reikia žinoti, kaip prabadas jūs sako, mes nesilai. Asilas, arklys, kupranugarės, jautis skirti darbui. Čia gyvuliai, jų kūnas tam skirtas, mūsų kūnas neskirtas darbui. Tačiau mes pastatom į pirmą vietą darbą. Nes su darbu mes surišam savo laimę. Jeigu iš pradžių galvoju, kad kai užaugsiu, būsiu laimingas, paskui tos iliuzijos dinksta, mes užaugstam ir žiūrim, kad čia kiek problemų gyvenime. Kiek problemų. Visai jau niekas jau tau nėra malonus, net tėvai, daugybė tėvų šiais laikais, pasižiūrėkit savo aplinką. Kai vaikas tik užauga, baigia vidurinę, tėvai varo iš namų. Sako, dink, eik dirbti, negyvengti, valkato, tu eik, išvaro. O prieš 20 metų nešiojo, glaudė, mylėjo, paskui išvaro, sako, eik dirbti. Ir pasižiūrėjau, reikia įtipti kažką daryti. Ir atsiduriu tokiu beviltiškų padėtybės, ir laimės nėra. Tu esi su to, kad užaugai būsi laimingas, dingo. Tu ryšėsi toliau, įgyji specialybę. Ta specialybė pastatai pirmą vietą, kaunėsi dėl vietos. Tai dar gerai, jeigu žmogus ten nesiekia kažkokios karjeros, o kitas siekia karjerą. Jis įskundžia kitus, arba pats viršvalandžius dirba, arba dar kažką ten studijuoja, daugiau skaitų, daugiau praleidžia laiko bibliotekose, baigia dar kelias aukštas disertacijas, apsigina, jis įeina lyg tai į pirmą vietą. Tampa kažkokiu direktoriu, kažkokiu ten dar kažkokias vietą užima tą visuomenį. Nu ir kas? Tai dar labiau tave pririša. Įsivaizduojat. Tas kiekvienas pririšimas reiškia, tave nutolina dar nuo Dievo, dar. Dar tau sutiks šansų, kad tu dar ilgiau čia duosis tą materialiam pasaulį. Pastatom namus ir ką žmonės daro? Skiria daugybę energijos susitvarkytos namus. Jei turi viską suplanuoti, žiūrėkit, net iš šitos patalpos, kiek reikia nudažyti, šiustus pakabinti, ne, kilimus patiesti, baldus supirkti, užuolaidas, paskui tai viską valyti, tai palaikyti. Ir mes tiek laiko praleidžiam, tiek viskam atiduodam. Yra žmonių, kurie iš vis namuose ten kiekvieną dulkę valo, jie nežinau kaip. Kaip skruzdėlės dirba? Kokia. Ir tai dar praeina laiko. Bet apie save mes nieko nesužinom. Tai mes kaunamės darbę, ten atiduodam laiko. Mūsų įspaudžia darbdaviai. Darbdaviame mes kaip taisyklė visada esame. Nu kas? Ta mechanizmas reiškia, staklės, mašina, su kurie gali prasigabenti pinigų. Labai nedaug yra verslininkų, kurie iš vis, kaip Maharadžas Parikšitas, apie kurį aš gal daugiau vėliau papasakosiu, kurie matytų, kad čia darbuotojai yra sielos, kad aš kaip darbdavys turėčiau irgi daryti taip, kad jie dvasiškai lavėtų. Jeigu man jau čia daje, bet daugiausiai pas verslininkus nėra čia. Pas juos pinigai, čia vaišės prigimtis, reiškia pinigų, jis jau taip gimęs, kad galėtų daryti pinigus. Pas jį labai reta, kuri bus tas, nu, dvasinis supratimas, brahmaniška kultūra, brahmaniška prigimtis, kad esu siela. Tokių atsiranda, yra dabar, atsiranda mūsų tarpė, yra jau kai kas net jau irgi iš verslininkų, reiškia, bando daryti, patys patrauko baktomis. Ką reiškia baktas? Reiškia, atsiduoda Dievui. Supranta, kad Dievas yra tavo romoji ašis, centras. Tada toks žmogus jau pradeda
kitus žmonės išviesti, jam pasidaro gaila, kad ten beviltiškai praleidžia, kažkur kaunasi, žmonės pergyvena, intrigos visokios dar kur nors, kad yra kita prigimtis. Bet taip mažai. Tai vadai be mūsų išspaudžia. Mes viską ten paliekame, sveikatą, savo geriausius metus atiduodam. Darbe. Ir paskui sulaukome jau 60 metų, net pati valstybė 65, sako viskas eik. Iš tavęs nieko neliko, tau dabar jau reikia, reiškia, paskutinės dienas kažkur tai ramiai pralaukti. Tu jau nieko negali panešti, matyti nebegali, akinių reikia kaip taisyklė 65, dantų jau savo beveik nebeturi, būna sudėti. Nelabai girdi, nelabai gali ten palakstyti jau. Sako, eik reikia, jau maišaisi, reiškia, maišaisi, išeik. Nu, aišku, pasaulyje, ten tos tautos, kur ilgiau gyvena, japonai kiti, ten bando iki 70-75 išspausti. Dar jis gali dirbti, reiškia, geras arklys. Arklys tiek net išgyvena, žmogus gali iki 75 kažkur dirbti. Pas mus viskas 65. Vyrai praktiškai neišlaiko pas mus 65. Nusibaigė anksčiau. Tiek davaro, kad viskas. Arba patys įtraukęs iš gyvenimo, nepakelia. Reiškia, vieną nusižudyti. Arba save žudo ten ilgus metus, rūko. Geria alkoholį, reiškia, irgi savo naikina. Ir kai sulaikė 65, nebedaug tų proto yra. Nelabai atsimeni, spainioji viską, kas čia toks įvykių nebeatsimeni. Sugadini save. Ir taip tave gyvenimas įvėl išmeta. Tai va negalima į gyvenimo tą svarbą centrą statyti darbą. Čia prisirišimas. Jeigu žmogus labai labai daug dirba, kitą gyvenimą garantuotais bus arklys, kupranugaris, buivlas, 100%. Kitaip negali būti, reiškia, jis gyvenimo pabaigoje, jeigu taip 65 metus dirbo, varė ir dar, jis praleisdavo darbo valandas, viršvalandžius, dar kažkur, sukūrė firmą, dar kažkur. Jis negali kitaip mąstyti gyvenimo pabaigoje paskutinę akimirką apie nieką kitą kaip apie darbą. Krišna sako, apie ką paskutinę gyvenimo akimirką žmogus galvoja, tokį kūną gauna. Automatiškai dar perneša. Tu nutiesi tiltą į savo naują kūną. Tu jau kuri gyvendamas savo kūną. Tavi įnešai tai. Gavus gyvulio kūną, dar prastesnė padėtis. Tavas gausi ir mušti. Bet koks gyvūnas gauna mušti? Ar asilas, ar arklys, ar buvilas yra, reiškia, su botagu tau duoda. Kad tu daugiau dar dirbtumėj. Suvizduot, mes patys pasikinkom šim gyvenimą. O kai tampi gyvūnų, tai dar muša, kad daugiau dirbtumėj. Aš mačiau, jūs kas buvo Indijoje, matėte, reiškia, prie Gangos ten, vat, užpradais metais turbūt buvau. Apačioj, džiulis kardis, reiškia šitą. Nežinau, kiek ten, kiek procentų reiškia įkalinė. Džiulė, ten pats eini slysti kaip žmogus. O ten ateina, atjoja silais arkliai žmonės, prigauna maišus, užkelia ant tuos silų arklių ir varo į kalną 2 kilometrus. Į miestą jie neša, kaip stato namus. Ten nuneša, iškrauna, tuos maišus nuima, arklių uždeda jie pusės, kad būtų maišai, pripila akmenų, maišų. Ir paskui tekinus pravaro, iš paskui bėga, reiškia, prižiūrėdų, jis jūs muša, kad jis greičiau pėktų, nes laikas labai brangus. Gali padaryti 20 reisų, gali 10 padaryti, jeigu bėgiuosi. Tai parvaro, jie pailysi kol stovi, kol krauna, naujas medžiagas, vėl sukrauna, vėl į kalną, jie prabuksuoja, slysta, klumpa, jiems duoda, vėl nuvalia, vėl iškruoja, vėl atgal tekini, ir taip kiekvieną dieną. Bet jeigu mes suvoktumėm, kad tame arklio asilio kūne yra tokia pat živa sila kaip mūsų, mes labai rimtai susimastytumėm. Kad mes irgi nuo to nedaug skiriamės. Mes gavom pačią tobuliausią, kokią įmanomą jau čia visato reiškia formą, žmogišką. Žmogišką formą, matot, jinai gali išgirsti melodiją, ateiti garsą, gali kalbėti. Labiausiai išvystyta, viskas išvystyta, viską turi. Ir rankos visai kitai, reiškia kojus, kitai pausys, akys. Mes galim kurti prietaisus, dar kažką, viską galim kurti. Ir gali susivokti, kam skirtas tas gyvenimas. Nėra nei viena forma daugiau, taip negali susikalbėti. Joks paukštis, jokie gyvūnai taip negali susėti, bendrauti, sukurti, deleguoti kažką, užjausti, taip, nu, kad viskas visume būtų. Turi kai kurie gyvūnai, kai kurios gyvybės formos turi kažkokias charakterio savybės, galbūt kurios lenkia daugiau negu žmogų. Bet žmoguje yra visuma. Visuma visko. Visuma visko. Tiek niekas negali sukoncentruoti, kiek žmogus. O tokias bendruomenės sukurti. Tai palaikyti, rūpintis, užjausti. Tuo pačiu ir naikinti. Mūsų labai gera gyvybės forma. Tačiau mes ne tam paskiriam savo gyvenimą. Mes išmėtom, išvaistom tą gyvenimą. Čia Prabhupada labai, reiškia, daug ką rašo. Čia jis viską įvardina, žiūrėkite.
namai, baldai, automobiliai, vasarnamiai, fabrikai, pramonės įmonės, taika, karas ir nedidžiausi mokslo laimėjimai, atominė energija ir elektronika, tai apgulingi veidai. Mes jau dabar tiek da gyvenam, kad mums atrodo be atominės elektrinės ten be ko neįmanoma gyventi. Net protuose nedaina, kad gali būti visai kitaip, jos gali net nereikėti, tos atominės elektrinės. Yra kitų alternatyvių energetijos šaltinių. Ta pati žemė ten šilma sklinda, tas pats oras, ta pati saulė, tas pats vėjas. Viskas, tik mes nemokam pajungti, mes skiriam protus didžiosius ne tam, mes skiriam karo kaip taisyklė. Norim naujom teritorijom užgrobti, iš savo produkciją, dar kažką valdyti. Kaip mes šeimo bandom valdyti, kaip žmona vyra bando valdyti, kaip vyra žmona kartais bando valdyti, taip didžiųjų valstybių atstovai bando valdyti kitą valstybę. Žiūri ten kaip nuo į savo žaislą, kaip dar vietą, kur paimt, dar turėti pinigų. Va taip mes ir suklystam. Taip susimaišu. Užaugam, prisirišam, apsivedam, pagimdom vaikus, juos reikia remti. Ir 20 metų maždaug atima mūsų energijos. Jis reikia rūpintis. Va, leisti mokyklą, į darželį, jie serga. Jie įsimylė, mes nemažiau pergyvenom, kai jie įsimylė. Galvojam, ką parves, už ko ištekės, kaip ten bus. Kaip man, mums tiek, o jeigu dar vaikai tokie nevykia, išgeria dar kažkur mokslo nebaigia, mes iš visą negalim gyventi. Jeigu namuose nepadeda, jeigu neklauso, jeigu neplanko, viskas, iš visų gadinas gyvenimas. Įsivaizduojat kaip? Mes negalim atsijungti. Praktiškai ne vienas motina, ne viena motina, ne tėvas iki pat mirties negali nuo savo vaikų atsijungti. Vis tiek jie lindė ten į sąmonę. Į ten krepždą, kaip skruzdėlynas, atneša daug nerimo. Tai jeigu vaikai atneša nerimo, darbas atneša, turtai pas kitus atneša nerimo. Daugybė atneša turto. Vak prieš 3 dienų buvau vieną mieste skaičiau paskirą, atėjo moteris. Užima didžiausią postą. Jūs vyras irgi užima postą. Abu samduose plius, abu gudrauja, kad abu slepia turtus vienas nuo kito. Slepia turtus, perrašo, tas santuotas santo, reiškia. Jisai jos tikrina, kad, nu, aš nieko neturiu, sako, aš irgi nieko neturiu. Pragyvenė 10 metų. Toks košmaras, jie ateina klaus, ką daryti. Jis reikalauja, kad dinai atiduotų dar tėvų dabar turtą, sako, tu viską daryk, kad tėvai užrašytų turtą. Nu. Aš sako, nieko negaliu padaryti, mums tas vyras sako, jei man reikia tavo turto, tėvų, kad aš galėčiau dar kažką sukurti. Dar. O savo jis paslėpė. Tokio, reiškia, toks gyvenimas. Tai jokio gyvūno tokio nėra, kuris taip slėptų. Nėra. Tik žmogus gali taip dasigyventi, savo šeimoj, teismai, dar kažkas skundžia. Ir dieną kariauja, naktį kartu sugula. Sakau, tai kaip jūs gyvenat? Nu, naktį kartu. Lovai, reiškia. Nes nebežinai, su kaukuliai šviesai išjungiai. Ar tas ar ne tas gali pagalvoti, kad čia kita galbūt įsisvajoti, va. O diena kaunasi, diena kaunasi. Visos, reiškia, 2 metai kautinės. Ir nežino, kaip gyventi. Tik žmogus gali taip, reiškia, susigadinti savo santykius, taip davės gyvenimą iki tokios beprotybės. Žmogus nedreba kalbėdamas, toks gyvenimas, iki tokios beprotybės. Ir taip jis sako, turtai suėdė mūsų šeimą, turtai. Visko turim, bet nepasidalinam. Visko turim, ir taip atsiskiria, įsiskirti neįsiskiria fiziškai, nei teisiškai, bet slepia vienas nuo kito turtus. Tai kokią gyvybės formą gali gauti po mirties? Kas slepia vienas nuo kito turtus? Žiurkės turbūt, tarakonai, šarkos, kas? Voverės, šulės, nu daug tokių, matot, yra formų. Mes patys taip atsakom, įsivaizduojat, kaip įdomiai. Tai va toks gyvenimas. Tai viską, ką mes matom čia aplinkui, yra iliuzija. Bet tu pačiu matot realybę, nes patiems reikia išgyventi. Mus tai pririša, taip užmaršina. Ir kaip dabar atsibūst, kaip suvokti, kaip čia teisingai gyventi. Tai va, prieš 5000 metų, kaip sakiau, Pandavų palikonės Maharadžas Parikšitas, tai buvo vienas iš kilniausių karalių, anksčiau visi karaliai, vesdavo visą tautą pas Dievą. Jis buvo kaip Dievo atstovo žemė. Dėl to jis sakydavo, pateptasis. Kaip ir viešpats, reiškia, pateptavo jį, kad tu eik čia gyvenk, reiškia, daryk viską tvarkingai. Atstovauk mane šitoj žemėj. Tai va kartais medžiojo Maharadžas Parikšitas. Ir jis atsiskyrė nuo palydos, nusivė elnę. Elnės sužeidė, tas elnės pabėgo. Ir jis ištroškęs, žinot, nesu mašina važinėjo su ant arklio.
Jis nulipo nuo arklio, norėjo gerti. Ir beidamas, reiškia, rado laukimį, toje laukimį stojo namelis. Ir jis pamatė besėdinti jodą, jogą. Reiškia, jogą sėdėjo toks. Į mane nepanašus. Reiškia, mes čia tokie švarus. Jogas ilgi plaukai susivėlęs. Reiškia, užsimerkęs. Gilio meditacijoje buvo. Transe. Ten sėdėjo, reiškia, galingas išminčius Šamiki Munis. Ir jis buvo, kaip sakant, atsijungęs nuo materialaus pasaulio. Ir Maharadžas Parikšitas, va šitas karalius, imperatorius, priėjęs prie jo, pasisveikino su jo. Tačiau jogas net akių netmerkė. Užsimerkė tiesiog. Transe. Jis visiškai, reiškia, nei mintimis, nei kūno materialių iš čia nėra. Išėjęs. Išėjęs kitur. Ir Maharadžas Parikšitas paprašė savo, gal galima vandens atsigerti. Tačiau jogas net nemirtų, net negirdėjo. Ir Maharadžui Parikšitui, kadangi jog šatrijo prigimtis, šatrijai yra kariai, jie buvo dažniausiai karšti. Karšti. Karsu jis įpyksta, niršta, jie daug ką padaro, gali kautis. Toks charakteris. Jam pasirodė, kad, kadangi, matot, vediniai visuomeniai yra sluoksniai visuomenės, visuomenės varnašama. Reiškia, tas jogas buvo brahmanas, jis reiškia aukštesnis už karalių, nes svarbu, kad karalys vargšas sėdė, bet brahmanas. Pas jį reiškia išmintis. Jis atsižadėjęs kaip ir pasaulio, jis pas jį išmintis, intelektas. O karalius, nors ir visą žemę valdo, jis kšatrijas, skaitosi kaip ir žemesnė, reiškia, žemesnis sluoksnis visuomenės. Ir kaip taisyklė, brahmanai visada moko kšatrijus, valdovus, kaip reikia valyti valstybę. Tai pas mus turėtų būti. Brahmanai turėtų be pinigų konsultuoti prezidentę, ten Seimą, dar kur nors, kaip reikia valdyti. Daug jų turėtų būti susirinkę ir pasakyti tokį įstatymą ar tokį tai priima. Tačiau dabar neliko. Dabar išrinkti patys žemiausi, net jie nepatenka iš šūdų kategorijų, į darbininkų kategoriją nepatenka. Dėl to tokia visuomenė, dėl to pas mus toks chaosas. O reiškia, Maharadža Parikšitui pasirodė, kad šitas, reiškia, Šamiki Munis, reiškia, jis taip tik tai žiūri jį kaip į žemesnę, reiškia, visuomenės sluoksnį. Nu, ko gero jis tai netransi. Taip jis pagalvojo. Aha, netransi, manęs nepagerba, aš išalkęs, aš valdovas. Ir jis paėmė su lanko galu, mėtėsi gyvatės išnarą, reiškia. Jis uždėjo ant peties gyvatės išnarą tam, reiškia, manišė Šamiki ryšiui. Ir jis nuėjo, supykęs šitas imperatorius. Ir kas nutiko? Ten toliau, reiškia, už kiek tai, už kokšokio tai atstumo, šito išminčiaus sūnus Šringi, reiškia, jam tai buvo 5 metai, su kitu, reiškia, berniukų žaidė. Ir jis pajautė ten, tas berniukas pasakė, kuris turėjo matymą, kad tavo tėvą ką tik iššiokė, reiškia, ten toksai Maharadžas Parikšitas uždėjo gyvatį. Turėjo tokią dovaną, tas kitas berniukas. Ir tas Šringi tiek įpikęs, 5 metų vaikas, jis duoja tik 5 metų, ką gali būti pasiekusi, realizavusi savę sielą, nes Šringi tai dar nereiškia, kad jis šiam gyvenimą pasiekė tokias mistinės galias iš praeitų gyvenimo, reiškia, turėjo askezių dėka pasiekęs tokius gabumus. Jisai sako, aš prakeikiu šitą Maharadžą Parikšitą, kad nepraėjus ir septyniom parom, reiškia, jie įgels skraidinti gyvatį. Prakeikiu savo, tokį prakeiksmą, reiškia, štai. Ir jis grįžo pas tėvą, reiškia, ir tėvas pajautė, grįžo pas tėvą ir kai tėvą dar pamatė šitą Šamiki ryšį, tas sūnus, 5 metų berniukas, pamatė savo tėvą sėdinti, trans ir ant pėties tą gyvatės išnarą, reiškia, jis pradėjo verkti. Širdį suspaudė, kad taip tėvą įžeidė. Ir tėvas išėjo iš transų, pajautė, kad sūnus čia energetiškai grįžo. Jis pramerkė akis. Matė sūnų verkinti, pamatė tą gyvatės išnarą, jis nusipurdė. Sako, kas atsitiko, jis suprato. Tėvas suprato, kas įvyko. Jis sūnus sako, aš prakeikiau, reiškia, Maharadžą Parikšitą. Jis nesulauks nei 7-8 paros, reiškia, jis žus. Va. Ir tėvas irgi pradėjo bandyti, sako, ką tu padarėjai, sūnau. Tu turi didelės mistinės galias, tačiau tu pagalvok, jeigu neliks tokių šventų karalių, kaip Maharadžas Parikšitas. Sako, šias smulkmena, kad jis tau uždėjo. Nu, jis tuo metu neišmanė buvo. Nu, tai pasilgė. Bet kas dabar bus? Maharadžo Parikšito neliks. Ir kali amžiaus gyvenai įsigalėjęs.
Mes dabar gyvenam kalį amžių, prieingė dar tik tai. Dar tik 5000 metų vyksta, bet jūs patys matot, sakymis, kaip viskas keičiasi aplinkų. Sako, kas bus, kai tokių karalių nebeliks? Sako, kaip su malkatu padarėjai? Tėvas padėjo gailėtis. Tėvas pasiuntė vieną iš savo mokinių, kad jis spėtų Maharadžą Parikšitą, kad jam nieko neliko gyventi. Spėti. Savo liko tik 7 paros. Jis daugiau, kaip būtų laimė, jeigu kažkas ateitų mums praneštų, pasakytų, liko 7 paros gyventi. Mes dažniausiai nežinom, mums iš vis dabar atrodo, kad ilgai gyvensi. Iš vis atrodo, nes sielos prigimtis yra amžina. Sat, amžinybė. Ir man atrodo, mes amžinai, tačiau šitam kūne labai neamžinai. Tas kūnas yra dovana. Jis mums net nepriklauso. Mes jo net nevaldome iš tikrųjų, kiekvieną dieną tas mūsų kūnas sensta. Pažiūrėkit, kas jaunėjat iš jūsų. Parodėkit man, pakelkit ranką, kas jaunėja. Pakelkit ranką, kas suvaldot savo protą. Tas protas iš vis nešioja. Čia sėdi galvoj, kada greičiau baigtų visą antrą šneką, kad jau valgytumėm. Čia dar, aha. Kas, Rimantas, ką norit pasakyti? Protas suvaldot? Man išeina, jo. Ai, išeina, nu tai. Tikiu, kad jums išeina, reiškia. Tikiu. Jo. Jūs pat net nesuvokat, kur jūs randatės. Reiškia. Bendruomenį. Bendruomenį, jo. Čia pastatas, nu. Visą ką randatės, reiškia. Jo, tai va, kas nutiko, tai taip, kaip pranešė Maharadžą Parikšitui, reiškia, kad jam liko 7 paros, ko mes, sakau, būtų džiausia malonė. Jis ant tiek buvo išmintingas valdovas, kad iš karto nusėmė karūną, rūbus, atidavė viską sūnui ir išėjo prie Gangos. Išėjo prie Gangos, jis suprato, kad čia realu, kad čia neapgaulė. Mums kažkas pasakytų, žinot, mes tik tarp nesąmonę sakytumėm dar kažkur. O jis suprato, kad tikrai viskas, kad čia niekas nemeluoja, taip ir bus. Išėjo prie Gangos, atsisėdo, palydė, reiškia, dvaro apsauga, jam sukelė tokį dar pastotė visą, platformą. Jis buvo ant platformos, nes jie galvojo, sako, tu sėdėk vidury, mes tai apsaugosim. Jie net susėdo aplinkui, sako, mes gėduosim mantras, jokia gyvatė tau neįkans. Ir ten, kas įdomiausia, kad kai Maharadžas Parikšitas ten atėjo, į tą vietą prie Gangos susirinko visos visatos išminčiai. Visi, iš visų planetinių sistemų, visi, iš Žemės, kitų planetų, visi atėjo kaip ir išsimaudyti Gangą. Visi apsimetė, kad ateina įsimaudyti Gangą, nes norėjo pamatyti, kaip išilinės iš šito pasaulio iškiliausias visatos žmogus, Maharadžas Parikšitas. Visi žiūrėjo jį kaip tyriausia siela, kaip šviesiausia asmenybė. Įsivaizduojat, kas įdomiausia. Atėjo žiūrėjo vienas, sako, aš maudysiu iš čia, ten visi. Visi pamatė, kad čia ne šiaip savo susirinko. Pusdyviai atėjo. Visi susirinko. Reiškiai žiūrėjo, kaip kas bus dabar su šita asmenybė. Ir ką padarė Maharadžas Parikšitas? Va, jis uždavė tiems visiems ryšiams, išmintiams, ten susirinkusiems klausimą. Ką turi daryti kiekvieną dieną žmogus? Dėl ko jis turi gyventi? Va, apie ką reikėtų klausyti. Jis, ką aš turiu kiekvieną dieną, kaip aš dabar turiu sulaukti mirties, ką aš turiu daryti dabar, ką, va. Aš dabar man liko 7 paros, ką aš turiu daryti? Įsivaizduojant, klausimas. Niekas negalėjo atsakyti, visi ten ta. Ir tada jis pamatė, kad ten iš tulumos ateina, nu, jaunolis, nuogas, švarus, šviesus, gražus, panašus kaip Krišna. Lotos akis, iškilgos rankos. Nu, jautėsi, kad tai, nu, ne ta asmenybė, ne žemiška asmenybė. Ten atėjo Šukadeva Svamis. Paskui bėgo vaikai, moteris žiūrėjo, jis nuogas ėjo, pasinė kūno koncepciją. Visiškai įsilaisinusi sielą, moteris žiūrėjo, vaikai, kai kas akmenis, laikė, kad kas juokėsi. Nu, žmogus eina nuogas, to dabar nepamatysi. Jei pamatysi, dabar sakys viskas psichas. Bet jis, Šukadeva Svamis, reiškia ten viduje, va, to kūno, to tokia šventa asmenybė, kad jis nelaiko savo kūno, jis įlindo kaip į namą. O mes įlindom iš tą pastą, mes nesakom, kad aš esu Trinapolio 9a. O mes randomės Trinapolio 9a. Mes nesakom, aš čia, o čia patalpa. Tačiau, kai mes einam iš tą kūną, aš sakau, aš Anantara. Matot, kaip iš kartų sutapatinu. Aš sakau, vyras esu. Vardas, pavardė, vieta, dar kamas, įsilavinimas, lektorius, dar kažkas. Čia susitapatinamas.
Tačiau kai ateini į pastatą, nesakai taip. Tai va, jis pamatė, kad ten švarių švariausia asmenybė. Ir ką padarė Maharadžas Parikšitas, jis nulipo nuo tos platformos, jis atėjo prieš Šukadevo Goswami nusilenkė. Maharadžas Parikšitas buvo amžių jau, o čia jau 16 metų jaunolis, 16 metų jaunolis. Visi ryšiai atsistojo, visi ryšiai atsistojo. Visi nusilenkė vieni ranką studijoje pagal savo užimą patėtį, kaip nusilenkė. Reiškia, atėjo net Vesadeva, atėjo net, reiškia, Šukadevo Goswamio tėvas, Narada Munis atėjo. Narada Munis, visados išminčius, gali čia, jis turi visiškai laisvą sielą irgi. Gali būti pas Dievą, dvasinį pasaulį, gali čia ateiti. Visi susirinko, nes suprato, kad bus ypatinga diena, ypatinga savaitė, septynios dienos. Kad čia kažkas bus tokio, ko, nu, kartais per amžius tai išgirsi. Mes taip vat, ką aš pasakau, galima jausti visą atmosferą. Ir ką padarė Maharadžas Parikšitas, pakvietė Šukadevo Goswami užimti garbingą vietą ant pakylos, ant pastotės, kai Vyasasanas įsėsti. Ten pakvietė 16 metų tą jaunolį. Amžius kartais nevaidina mūsų gyvenime iš vis reikšmės. Gali būti 16 metų ar net 5 metų visiškai įsilaisvinusi sielą, gali būti 80-90 metų. Tu gali būti visiškai durnas. Visiškai. Ir daugybė žmonių nugyvena iki pat senatės savo gyvenimą toliau pykstasi, mušasi, gainioja vienas kitą, trokšta kažko, nesuvaldo savo juslių ir protų. Tai amžius nėra kriterijus to išminties. Visiškai daugelis žmonių šiais laikais sulaukia senatės visiškai ten atrofuojasi. Jiems net nesusigaudo, kokiu planetu gyvena, kokie metai, vardo savo nebežino, net pažįsta. Visiškai. Ha. Susipainioja. Tai, Šukadevo Goswami atsisėdęs, pradėjo atsakinėti tos klausimus va, į tą Maharadžo Parikšitą, tą užduotą kokia žmogaus gyvenimo prasmė. Ir čia Prabhupada sako, gyvenimas žmogui duotas, kad jis suvoktų save, o ne tam, kad tenkintų jausmus. Jausmus. Suprant, kaip sudėtinga. O tie jausmai, irgi mums duodė, kad mes galėtumėm jais pažinti tą aplinką, susivokti save ir susigaudyti. Bet mes jausmus norim pasidaryti laimingais. O Dievas davė mums ausis. Tačiau ausis, ką mes panaudojam? Dažniausiai panaudojam trijų materialių kūnų įsisavinimui. Šitą materialiam pasaulyje yra trys materialios kūnos, kurios viską sukuria ir kurios mūsų įkalina. Guna reiškia virvė. Trys gūnos. Viena virvė yra neišmanimas, tamaguna. Ta tamaguna neišmanimo virvė mūsų pančiai. Į tą kūną apima viską, ne tik mūsų kūną, apima mūsų rūgus, mūsų plaukus, mūsų kvepalus, mūsų batus, mūsų visus rūgus, mūsų namą, mūsų darbą, mūsų muziką. Gali būti mišką apimti viską tą magūną, maistą, apimti, nai, labai paprastai. Jeigu mes valgom seną maistą, jeigu valgom mėsą ten žuvį tą magūną, tai bus problemos. Va. Paskui aistros būna. Aistra reiškia, aš kažką noriu pasiekti. Visi žmonės dažniausiai nori kažką pasiekti, įsitvirtinti. Dorybės guna, reiškia. Kad aš būčiau geras, kaip man atrodo, irgi gerai. Tai va, tos gunos mus visiškai čia suriša ir paskandina. Ir aš nebesusigaudau, ką tam gyvenime daryti. Tai Maharadžas Parikšitas per 7 dienas nemiegojo, nevalgė. Ir nesiklausė. Ir, reiškia, nemiegojo, nevalgė, o visą laiką klausėsi. Negėrė nieko. 7 paras, jis uždavinėjo klausimus, kaip čia viskas sudaryta, ką čia reikia daryti. Mes turim daugiau laiko negu Maharadžas Parikšitas. Kiekvienas, aš tikiu, reiškia. Jau daug turėjom ir daug turim. Tai va, mums reikia susižinoti. Išsiaiškinti, ką čia reikia daryti šitam, reiškia, tam gyvenime. Ką mūsų jis pasikirti? Užtad ir klausome. Vieni žmonės klauso, reiškia, kokio sunkaus metalo. Vieni žmonės klauso sunkaus metalo. Kažkas klauso roko. Kažkas klauso tautinių giesmių arba himno. Bet mes ateiname čia, kad klausyti, reiškia,
transcendentinės energijos. O ta muzika, kurią, tas giesmes, kurią mes gėduojam iki paskaitos, yra transcendentinė energija, transcendentinė muzika. Jinai vienintelė gali apvalyti mūsų protą, visiškai padaryti dvasiniu. Nėra kitos energijos, kitos melodijos. Nėra, įsivaizduojate. Antra forma mūsų, žiūrėkit, yra akis. Mums davė Dievas irgi akis tam kūne. Per tas akis mes galime pamatyti šitą pasaulį, atskirti kas gero, kas blogo, išmokti. Gauti knygą, pasakyti dvasinį mokytojų sutikti. Bet kam akis mes skiriam kiekvieną dieną? Dažniausiai norim akimis irgi pasitenkinti. Vyras žiūri gražią moterį, moteris žiūri į savo gražų vaiką, moteris žiūri į gražius drabužius, vyras automatiškai žiūri į gražią mašiną, žiūri į naują telefoną, žiūri į savo firmą. Taip mus pririša čia vėl tos akis. Tačiau akimis reiktų pamatyti kažką daugiau, pamatyti ne tik moteryje, reiškia tą kūno formą, jeigu vyras žiūri, bet matytų į moteryje esančią sielą. Kaip ta siela prasiskleidžia? Kiek ten yra vidinių savybių gerų? Net jeigu blogų yra taip siela, va, taip jinai taip suklydo, taip čia susireiškia, susitepė. Pamatyti, kad jinai, net jeigu ta moteris negera arba vyras negeras, kad ten jinai kenčia tą sielą, tai reikėtų pamatyti. Bet mes net matom tos esybės, mes žiūrim tik į kūno formą. Ir mes taip susiklaidinam. Akis mus pririša. Pririša prie vaikų, prie žmonos, prie vyro, taip akis susiklaidinam. Iš tikrųjų, akis turėtų, kaip Ambariša Maharadžas sako, jis ausimis klausys tik apie Dievą. Akis paskiria Dievui. Mes akimis turėtume žiūrėti, jeigu jau čia materiam pasaulyje esam, į viešpaties formą kaip murkti. O čia ir net važiavo pas mus dievybės. Džai šintai gaura sundaraki. Džai. Įsivaizduokit, kad mes suvoktume, kad čia yra viešpaties forma. Kiek mes savo galvoje turim transformuoti, kad natūraliai tai atsirastų jausmas. Ne taip, kad nu ten turbūt Dievas. Arba nu tikriausiai yra dievybės. Bet įsivaizduokit, kad mes tai tikrai pajaustume. O galim savę pasitikrinti, ar aš jaučiu, kad čia Dievas, ar nejaučiu, kad Dievas. Jeigu aš nejaučiu, kad čia yra Dievas, tai mes kaip dabar nuo Amerikos nenuskraidinti reikėtų nueiti pieškom į Ameriką, įsivaizduoju. Tai mes tiek, tokia yra propriešą mūsų nuo dvasinio pasaulio, nuo Dievo. Kiek mes turim savyje dirbti ir tvarkyti save, kad aš pamilčiau tas formas, kurias pamatau, kad tai yra natūraliai, taip čia natūraliai džiaugčiausi, natūraliai pamatyčiau, tai yra gyvos. Kiek pas mus? Kiek mes taip atsiliekam? Kai nuvažiuoji į Indiją, pamatai šventyklose, kaip ten žmonės ateina, jau nuo prigimties tos jausmus turi. Reiškia, ten atgimsta toje šaly, tos sielos tokie žmonės, kurie turi savyje daugiau meilės. O pas mus ta širdis šalta. Visiškai šalta ir jie sujaudinti labai sunku. Labai sunku, tu viską darai, atrodo, į mantrą kalbėti. Ir tas dievybės žiūri, bendraujusios davusi, nu ten šalta, tu šalta. Ašaros nebyra. Viešpats Čaitanja, kai ateidavo į Purio šventyklą, kai jis žiūrėdavo viešpaties Džaganatės, ašaros bėgdavo. Tai ne taip, kad taip bėgo, kaip per filmus rodavo, mes kada įsverkėm. Va taip su upeliais, sako. Upelis iš karto atsirasdavo. Tai jis nedarė specialiai dėl mūsų. Nedarė taip, kad mums parodyt, va taip reikia verkti. Kad jūs taip žinotumėt, kai reikia verkti. Instrukcija bus parašyta, prašys pasinatūraliai toks jausmas. O tik išugdytas. Ir mes tais jausmus galime išugdyti savyje. O tiek mūsų tavęs tik taip gali priimti dvasinį pasaulį, kai viskas yra tikra. Kai natūraliai mes mylim, natūraliai norim kiekvienas kiekvienam padėti. Natūraliai džiaugiesi, kai pamatai vieną ar kitą atsidavusi. Kaip džiugu. Bet ir natūraliai turim išmokti save. Kiek mes turim įveikti dar tų pelkių, kad ten širdį atsidarytų visą tai. Įsivaizduoju. Tai va, akis reikia skirti Dievą pamatyti. Akis šventraščius pamatyti, dvasinį mokytį pamatyti. Mes kiekvienas turim šansą, čia esantis gyvenimas turi dvasinį mokytį. Kai randi dvasinį mokytį, tai čia yra Dievo atstovas. Jis ne paprastas žmogus. Jis visiškai atidavė savo Dievui, jam daugiau nieko nereikia, iš vis nieko nereikia. Jis tikimasi malonės paimtą mokinį, ištraukti iš pelkės ir vesti paskui save. Jis net prisima to mokinio karmą. Visus, reiškia, to mokinio juodžiausius darbus padarytus. Jis viską prisima, prisima mokinio nesąmonės. Viską prisima. Sako, einam. Aš žinau, kur yra tiesa. Ir jis veda pas savo dvasinį mokytį. O tas veda pas savo dvasinį mokytį. Tas pas savo. Čia vadinasi parampara, laipteliai. Kaip harmonika, matėt, groja, išpučia, ne, jinai didelė, susitraukia.
Tva mes dabar esam taip išpūsti, bet jeigu randam dvasinį mokytoją, jisai pritraukia grįžti prie paties viešpaties. Tai taip paprasta ir tuo pačiu sudėtinga. Gal yra dvasinį mokytoją, reikia turėti savybės išmokyti, bent minimales. Tapti civilizuotų žmogum. Civilizuotų žmogum vedus rašo labai prastai, turi nevalgyti mėsų, žuvies, kiaušinių. Nes čia kimsa, prievart. Reiškia, nužudyta kita gyva būtybė, kurioje buvo siela, kad ras dvasinį mokytoją turi laikytis antro reguliuojančio principo, negerti alkoholio. Jokio alkoholio. Kai žmonės sako, aš jaučiu šampano. Nei šampano, nei alaus, nieko. Nebereikia. Sveikatos ministerija rašo, alkoholis pavojingas jūsų sveikatai. Ai, galvoju, nesąmonė. Bet nematau to užrašo, kad ten užrašyta. Čia visa valstybės institucija, visa sveikatos ministerija, ne šiaip sako, šau žmogus rašo, kad tai blogai, ne vis tiek. Nerūkyti. Irgi rašo pakelį, beveik visas pakelis buvo užrašo suspindi, kad rūkimas kenkia sveikatai. Bet aš galvoju, nieko čia, nu, normalu. Mane demonai pėmė. Tai va, nevalgyti mėsos žuvies, kiaušinių. Negerti jokio alkoholio, nežaisti azartinių lošimų. Žmonės sako, aš tik biškį, dėl to palošiu. Čia irgi prisirišimas, charakterio savybė, reiškia, pas mane yra tokia subtilybė, kad aš noriu kažką apgauti, lengvai gauti pinigus, kas man pagal karmą nepriklauso. Žmonės kaip galvoja, gal išlošiu, nereiks dirbti. Taip jie galvoja, būsiu laimingas, nereiks dirbti, nieko nereiks daryti. Nes žmonės susiję savo laimę su, tipo, nieko nedarimu. Tačiau šitam materiam pasaulyje neįmanoma nieko daryti. Pats gyvenimas priverčia kiekvieną čia raitytis. Čia mes kaip didžiuliai keptuviai, žinot, kaip sliekus kepa, kai kurie valgo, jie raituos iš skausmo. Mes taip visi raitumės. Kuo toliau gyvensite, to paskui aplinkui matysite, kiek žmonės vargsta. Visi vargsta. Visi praeina visus gyvenimo etapus. Gimimas kančia, senatvė kančia, ligos kančia ir mirtis kančia. Iš tikrųjų čia mritiu. Mirties karalystė. Ir taip nėra paprasta, tik mūsų ta iliuzija sako, kad čia daug laimės yra. Laimė gali būti tik tarp baktų, tarp atsidavusių. Nu, tokia bendryja, kai gali susišnekėti, kai gali pasitikėti. Ir tai dar mes galim čia irgi sutikti visko, kadangi mes čia tik ateina mokytis. Ateina apsilkom turus rūbus ir mes jau galvojam, kad mes čia aplinkui jau irgi visi, mes gerėjai, čia šventi dar kur nors, čia tik rūbai. Bet ten dar viduria širdis. O širdis gali būti murzina. Todėl mes kartais galim nusivilti. Ir jūs būsit tam keli, eisit, patikėkit mano žodžiu, bus visko. Ir jūs daug vilčių dedate į kažkokias asmenybės, į kažką, ir atrodo, aš to laukiau, to žmogus nedoda, nes jis nedoda ir neturi to, negali turėti. Čia visi atėjo. Rūbas dar nepakeičia mūsų ten vidaus. Rūbas dar nieko, čia yra tik širma. Mašinos fonas, spalva, modelis. O širdis lemia, ten vairuotojas. Kur vairuotojas, aš sėla yra vairuotojas. Tam kūne, kaip tu nori, gali pamatyti. Vienas toks, kitas kitoks. Dar aš pats kaip per savo prizmę pažiūrėsiu. Tai va čia mūsų tas gyvenimas yra didžiulė mokykla, didžiulė košė. Ir mes to košį murdomės. Mes kitą įkišam, patys išlipam, Vienas saras sužinojo, kad, reiškia, ten jo karalystė gyvena, reiškia, didis karo mokytojas, guru. Dar daugiau sužinojo, kad pas tą gūrų atėjo paprastas valstietis. Ir jis per metus padarė unikalų karį. Per metus iš to valstiečio. Nu, niekas negalėjo veikti. Super karys. Jis, tas, reiškia, valdovas saras, sako, aš irgi turiu sūnų. Tai jeigu jau valstietį padarė, tai mano sūnų tai tikrai, nu, vis tiek caraitis, nu. Jį tai tikrai padarys, nu kas čia? Jeigu ten jau valstėlis, kur nei slaimo, nei nieko reiškia. Ir jis nuvyko pas tą guru į kaunus. Sako, kur gali priimti mano sūnų? Jis raitis. Gerai, sako. Reiškia, priimsiu. Kur tavo sūnus? Va, atvesk. Atvedė. Guru pasižiūrėjo. Reiškia, valdovas sako, prieš už metų atvyksiu. Ne, sako, už 5. O, už 5. Nu gerai, už 5. Tokios sąlygos už 5. Atvyksta už 5, sako, ar galiu atsiimti jau. Valstėlis per metus išmokų. Čia 5 praėjo. Sako, dar už 5 atvažiau. Kaip už 5? Nu dar už 5, sako, ne. Už 5.
O valdovas galvoja, nu ką, ką jis čia išmokys? Jeigu ten per metus jau išmokė tą sūnų valstiečio, o čia mano sūnus jau 10 metų. Aiški, po 10 metų atvažiuoja. Nu kaip? Nu, dabar gali pasiimti. Sako, kodėl, kaip suprasti, paaiškink. Iš kitą mokė metus laiko, o mano sūnų 10 metų. Kodėl taip yra, tai kas dabar iš jo bus, va? Kas bus, sako, pats pamatysi. O kodėl, sako, o kodėl tuos 5 metus mokė? Nu, sako, po 5 metų, 5 metus, reiškia, kas pasibuvo iš didus. Sėdė galvoja, durnas čia tėvas, durnas mokytojas, žinot, man jau nereikia, išdidumas savo jame buvo. Nu, o dar va, kodėl reikėjo dar 5? Savo protas neramus, lakstė kaip durnas, ten reiškia visur, kaip mes gyvenime, ponam ten, ponam šiandien, reiškia, išmoksiu, turėsiu, gausiu, būsiu laimingas, viskas. O dabar žmogus, o tai kaip šitas valstietis? O valstietis sako, iš karto atėjo, tai yra širdim. Iš karto atėjo, aš jį mokiau karo meno, o tavo sūnus atėjo su purvina širdim. Man reikėjo, sako, širdies, o ne ten pareigų caraičių. Tai va, 10 metų šlifavo širdį. Dabar, sako, turi karį. Jis laukia pasirodė, sako, garsą ištars, iš vis priežą net nertės, jam net kautis nereikės. Toks dabar sūnus, pasišvarys širdis. Tėvas, sako, ačiū Dievui, sūnau, paliksiu tau karalystę. Sūnus sako, man nereikia tavo karalystės. Nebereikia. Kaip nereikia karalystės? Taigi karalystė, va, žmonės, rūmai, padėtis. Tėvas sako, tavo karalystė vien dulkės. Vien dulkės savo karalystės. Sūnus, tas tėvas suprato, ką reiškia būti tuo guru. Ir ką išmokė tas, reiškia, guru jau sūnaus, sūnų išmokė, kad jis atvėrė tą žinojimą, kas yra. Kad viskas čia tuščia. Žiūrėkit, mums kiek reikia mokytis. 60 metų, 80, kai kada jis gyvenė. Tai ačiū Dievui, jūs visi jauni beveik. Jums visi šansai yra suvokti, suprasti, kas jūs esat. Visas gyvenimas prieš akis. Tai va, ausis reikia atiduoti viešpačiai. Klausytis mantros. Akis reikia atiduoti ieškoti. Tyru atsidavusiu, dvasinio mokytojų ieškoti. Pasikirpit savo gyvenimą, suras dvasinio mokytojų. Mūsų iš pradžių rūgina tėvai iki 20 metų. Tačiau jie kažką išmoko, ką gali, pagal savo galimybės, nereikia jų ant jų keikti, šaukti, kad jie kažko nedavė, kartais žmonės šaukia, tėvai nedavė, neišmoksiu, nu aš negražus, kadangi tėvai ten tokie. Ne, grožį gavom pagal savo karmą, turtus pagal karmą. Žmona kaip priklauso, vaikus, tai alga žmonos ir vyro, vaikai, alga. Nekeikim tėvų, čia davė kam, kas mums priklauso. Tai va tėvai išmoko tik pirmosius žingsnius. O toliau mes visiškai bejėgiai, mes išmesti kaip bitės be motinėlės, jos negali grįžti į avilį, tam reikia dvasinį mokyti. Trečia jūsle yra kalba. Pagalvokime, apie ką mes kalbam ir save patikrinkim. Egzaminas labai paprastas, kas mums svarbiausia gyvenime, kompiuteris, mašina, darbas, žmona, kinas, valgis, kas svarbiausia, apie ką ryšasi kalba. Kiekvieną dieną, namas, būdas, pareigos, mokslas, va kas mus jaudina, apie tai kalbame. Nekalbam apie Dievą, reiškia, aš labai toli. Jeigu mano kiekvienai kalboj, ten nedaug tų transcendentų, dvasinių žodžių, tai aš labai toli dar nuo Dievo. Jeigu toli nuo Dievo, reiškia, aš toli nuo laisvės, aš kalėjimą randuosi. Tai va savo kalbą reikėtų atiduoti Dievui. Kaip atiduoti Dievui? Labai paprastai. Jeigu Dievo net nėra gyvenime, aš sakau, visada yra 3 metodai. Linkėkit kiekvieną dieną laimės. Atsisėskit lotoso padėtyje, sakykit, aš visiems linkiu laimės. Aš visiems linkiu laimės. Reiškia, nebelieka gyvenime priešų, išsitrina viskas. Priešų nebelieka. Nes jeigu visiems linki laimės, tu nebegali dėlioti. Mamai duodu, tėtė neduodu. Ar ne? Ten vaikams duodu, žmonai ant žmonos pistų neduodu. Arba iš vis nelieka kaimynų priešų, nieko nelieka, nes visiems linkiu laimės. Jeigu krikščionys kartokime, reiškia malda, tėvė mūsų, labai graži malda, tėvė mūsų, reiškia, yra kažkoks tėvas, kuris esi danguje, dangus automatiškai yra prasiplečia, mano kiratis, tiesiai šventas tavo vardas, pasirodo, Dievas turi vardą, tai mes nežinom, reikia aiškintis, koks vardas,
tiesėta valia. Reiškia, reikia gyvenimą, aš priimu viską, ne tik kas yra gero, bet ir blogo. Aš šiandien galiu galvoti, kad tai blogas. Vyras paliko, darbo netekau, namas sudegė, ten nusilaužiau ranką. Tačiau, jeigu mes matytumėm visą praeitį ir dabartį, supratytumėm, kad tas blogis yra gėris, kad apsauga mums tai yra. Po žančių kalbėkime. Jeigu einam bakti keliu, tai kasdien reikia paimti džiavą. Džiavą. Tai turėtų būti vaišnavo arba atsidavusiu, reiškia, pirmas ginklas. Džiava malo vadinasi. Mes neįvertinam, kiek čia tame yra svarbos. Nėra vertingesnio daikto šiame gyvenime už džiavą. Joks turtas neatstos šito. Kas įdomiausia, mes turbūt niekad net nesusimastume. Jeigu pas mus yra džiapa iš tulasi medelio, iš tulasi, tai sako, čia viešpatės forma tulasi, radharanės forma. Forma. Galima jau lenktis, galima prie šitos džiapos, reiškia, maistą aukoti. Tai pats ginkla, pati raketa, čia yra viskas. Galim su to raketa skristi dvasinį pasaulį, jeigu turim džiapą. Bet jeigu turim paprastą džiapą, malo, čia nimbo medis. Tai reikia šventas medis. Va čia turėtų būti, be šitos žavos mes negalėtumėm išeiti į lauką. Kaip mama pasima vaiką, veda mažiuką į lauką, jis negali išeiti, jis virsta, kliūna, dar kažkur, pasiklysta. Jis į mamą su ranką turi įsikibęs, arba tėdės ranką. Tai jeigu mes išeinam aplinkom rankom, reiškia, mes pasiklystam kasdien. Su to džiapą turėtumėm visur vaikščioti, visur nesiskirti. Džiapą turi, reiškia, tu įsikabinės Dievui ranką. Džiapą yra telefonas, aparatas, tu visada gali Dievui paskambinti. Žiūrėk, kaip paprastai skambinasi, ne? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bet kaip skamba, nenusibosta. Harisono sulėnino po 6-8 valandas. Kaip tu daug? Po 6-8 valandas. Įsivaizduojat? Kiek tai praleisdavo? Jie pasiekė viską gyvenimą, ką galėjo. Kaip sakė, kol sutiko Prabhupada, jie viską turėjo. Jie buvo... Nu, visų laikų karalaičiai, visas pasaulis priklausė, kali amžiai, jeigu taip jiems. Nes visur gerbėjai buvo, visur sutikdavo, visur jo šlovindavo, visur priimdavo, viską galėjo saulės, ką nori, bet jie rado tuštumą, nieko nėra, viską, kai jau turi, pasirūdo, nieko nebeturi, viskas tau nebeįdomu pasidaro. Viskas. Ir jis sako, mes radom atgėvoje čia, kartuojant mantrą. Krishna, tai reiškia Dievas. Visų patraukliausias, patys nuosabiausias savybė, kad jis patraukliausias, jis visus traukia visom savo savybėm, nes jis yra visuma visko. Mes jo dalytės, tai mes, jis magnetas. Žinot, kai didžiulis magnetas yra, jis gali per atstumą pritraukti, bet ką, ten visi prišoks prie jo prilips, visų patraukliausias. Rama, visa džiuginantis. Va tos jūslės, kurias aš vardino, akis, ausis, kalba, jūs negali mums patenkinti mūsų esybės dvasinės. Kažko trūksta vis tiek. Krishna žodis patenkina. Džiugais jis ateina iš vidaus, paramatma, jų forma. Ten džiuginamos. Ir Harija reiškia meilį. Mantra verčiai, su visų patraukliausia, su visą džiuginantis viešpatį, leisk tau tarnauti. Čia mūsų svarbu prigimtis tarnauti. Mes labai nenorim tarnauti. Nors kasdien tarnaujam, visi tarnaujam čia, mes įjungti tą sistemą. Dirbam valstybinį darbą, mes tarnaujam valstybę, skaičiuojam mokesčius, mes tarnaujam darbdavį. Turim namuose šunį tarnaujam, turi vedžiotis, ką ką susirinkti. Dabar visi žmonės, pavadėlis ir maišelis, eina renka ką ką. Va. Toks gyvenimas. Arba laiko, kad es namuose, žiūrėkit, kad iš vis daro kampe kažkui tenais. Praeini su valai normaliai, reiškia, nors užimė viskas iš valai. Tarnauji ką tai? Visi tarnauji. Tai geriau Dievui tarnauti. Tačiau, kad jam tarnauti, reikia jį pažinti. Jeigu nežinai, kas jis per asmenybę, kaip jis šis atrodo, kur gyvena, ką jis veikia, dėl ko mes, dėl ko jis, nėra nieko. Tu nežinomybė gyveni. Tu tundrui gyveni kažkur. Tai va, kasdien reikia džiavą kartuoti. Atsikeli ryte, nusiprus, nusimaudai arba praskalauji burną akis, taip vieš paskiršino darytą, anksti ryte atsikėlės. Ir paskui sukalbė džiapą. Nors vien ratą, nors du, nors tris, nors keturis. Tai čia eina apie trečią jūslę, apie kalbą. Ketvirta jūslė yra liežuvis.
Liežuvis, tai reiškia, ką suvalgai, kokie skoniai, ką ten jauti, ką įdedi savo vidų, ką kaip kūrą priėmi. Daugybė žmonių valgo nesąmonės, grinas nesąmonės. Dabar ką tik nevalgo. Kai išvažinėjau iš Amerikos prieš porą savaičių, kažkurioje valstybėje, nepamenu, priėmė įstatymą, reiškia, teisino marihuaną, narkotikus, gal skaityt. Reiškia, ko ypatinga, kad jau gamins 15 maisto produktų, kurioje jinai bus. Ir mokslininkai rašo, reiškia, kadangi, džiai, šešimtai goris, tu narakėjai. Reiškia, dabar pradžioje pagamins 15 produktų. Gamins net šokoladukus. Šokoladukė 15 dozių. Reiškia, ką rašo? Kaip įdomiai sprendžia. Reiškia, jie sprendžia, kaip apsaugot vaikus, kad jie nesuvalgytų šokoladuką. Nes jeigu suvalgysi šokoladuką, iš karto koma. Koma. Tai rašo, reikia gaminti, reiškia, su neišvaizdžia pakuotė. Kad nebūtų spalvota, nu kokia niuri. Nes jeigu gabinsi su pakuotė, vaikai, žinot, jie iško spalvotų daiktų, sužadina jų protą. Bus nespalvota pakuotė, reiškia, neims vaikas iš leitinėlės to šokoladuką ir nevalgys. Taip tipo pasisaugom. Tai surimo marihuana reiškia viskas, kava, ten sumuštiniai, sausainiai, šokoladukai. Vis 15 produktų labai leidžia į rinką. Tai matot, kaip žmonės pasipatys yra naikina. Nesuvokia, kad nu, čia nuodas, kad gal ir vaikai nusinuodis, svarbu, kad man gerai. Man atrodo gerai ir viskas. Demoniška sąmonė. Nes žmonės atėjusios sielos tik iš apačios, iš apatinio planetos sako, man gerai, ką jums blogai. Va taip. Man svarbu, kad man būtų gerai. Tai va, reikia valgyti prasadą. Mes visi valgom prasadą. Pats žodis prasadas Dievo malonė. Tai reiškia vėl ryšys su Dievu. Jeigu žmogus valgo prasadą, viskas pasikeičia. Negali nepasikeisti, nes tu gauni dvasinės energijos, viskas pasikeičia. Kaip jūs galite pakeisti savo sutuoktinius vyrą, žmoną, vaikus, senelius, mamą? Gaminkit prasadą. Maitinkit prasadą. Kaip galite kolektyvą pakeisti? Maitinkit prasadą. Prasadą reikia duoti. Pagaminkit, nupirkit, nuveškit, paukokit. Kaip paprasta. Ta pati sriuba tik paukota viešpačiui. Ta pati sriuba be smurto elementų, iš daržovių, vaisių, pieno produktų, grūdų. Nuostabi sriuba gaunasi. Šiandien mes valgysim turbūt. Ten pas mus, reiškia, atsidavusius ruošiai pietus. O jis kaip skanu. Jūs ir žinot. Tai va prasadą reikia valgyti. Prasadas viską pakeičia. Jis duokit, kokią mes gavom malonę, mes turbūt niekada neįvertinsim, reiškia, per amžius, ką davė prapupada. Viena asmenybė atėjus išmokė mūsų viso to. Jei neprapuoda mūsų čia iš vis net nebūtų buvę. Mes niekada nebūtumėm susitikę. Ne per kur, ne mes skirtingi. Mes į skirtingų miestų, į skirtingų vietų, skirtingų amžių, skirtingos profesijos, skirtingos nuodagos. Mes niekada nebūtumėm susitikę. Niekada. Mūsų tik suvedė prapuoda. Jis davė prasadą, jis davė šventą vardą. Jis davė tą, kas yra mūsų prigimtyje. Jis yra mūsų svarbu prigimti tarnauti. Jis davė galimybę tarnauti. Žiūrėkit, jūs ateina tarnaujat. Jūs čia šluojat, jūs čia plaunat, jūs čia aukojat, jūs čia gaminat valgyt, jūs čia gėdat. Ir gera, kažkiek gera, nes ten, kai grįžti, tai jau spaudžia tos nesąmonės. Lyg tai sąmonė visą visuomenį, sako, ten nesąmonės. Bet ten reikia gyventi, niekur nedingsi. Tai va taip reikia apsijungti. Mūsų ir jungia, kad mes mastom vienodai. Skonis pas mus įsijungia toks, reiškia viduj skanu. Tai va liežuvį panaudokim prasadui. Nevalgykim nieko, kas neprasado. Bet ką suvalgom, kas neaukota, jau įeina materialinė energija, mus ištampo, sudirgina. Leidžia pasimesti, užmiršti kažką. Tai. Nusinuodyti nenusinuodysi, tačiau sąmonė smunka. Sąmonė gali būti, matau, transcendentinė mūsų ten mąstysena. Gali būti dorybinga, kad aš noriu gero, gali būti aistringa, mes lakstysim o taip. Ir gali būti neišmanimas. Tai va savo sąmonę reikia išlaikyti transcendentiniam lygmenį. Valgykim prasadą. Net jeigu nėra galimybės kažkur neparuošė, kažką net jeigu nusiparkam iš parduotuvės, pirmą viešpačiui pasiūlykit. Viešpačiui, tik tiek tai reikia, viešpačiui, prašau, priimk, nu, tą, ką aš čia valgysiu dabar, va, neliečiu, aš tau pasiūlau. Tik tai reikia, vieną žingsnelio prisiminti, Dievui iš vis nieko nereikia. Viena iš jo savybės atsižadėjęs, jis visko atsižadės. Bet reikia santykį su juo užmegsti, o čia sunkiausia.
Tai tą reikia daryti. Toliau, penkta mūsų jūslė, tai mūsų pojūčiai, ką mes jaučiam. Rankos, kojus, ką mes va taip jaučiam. Va. Tai mes pajauskim, kam skirtas tas gyvenimas. Pajauskim aplinką, nesmerkim tos aplinkos, išmokim priimti. Mes nei vieno žmogaus, kuris yra gatvėje, negalim smerkti, nei vieno negalim teisti. Įsivaizduoju, nieko, kas ten bebūtų. Krišnos sąmonė reiškia, kad aš nieko neteisiu. Mes įvardėm, jeigu reikia tai, kad susikalbėtumėm, kad jie nežino, gal kaip asilas dirba, bet aš neturiu jokio konkretų žmogaus smerkti. Ta žmogus irgi ieškojame, jis irgi yra čiva, Krišnos dalylytė. Jis toks pat, koks aš vakar buvau, koks pernai buvau. Dar neaišku, kas viešpačiui yra brankesnis. Kiek tas žmogus gailisi, kiek kas atgailauja, kuris pasistumės, vakar mums reikia išmokti, kad visi čia mes verdam vienam katile, kad jam gal reikia čiūt pasaulio duoti švento vardo knygą duoti, atsivesti paskaitą. Ir jis prabus, tik tai reikia, jis gali daug daugiau prabusti, daug daugiau naiti negu aš gal vietų tyčiuju, gal milijardus metų jau čia duodasi, o jam gal tik tai reikia, va kaip reikia gyventi. Ir protas. Protas, o pagrindinis mūsų mechanizmas. Tai reiškia, apie ką mes kiekvieną akimirką mąstu. Galima pasitikrinti, kas mane traukia. Moteris, vyrai, vaikai, mašina, kaip sakiau, aš pats save traukiu, savo gražus. Į veidrodį žiūriu, reiškia, šukuojusi, tam dar kažkada. Tai protas, kuris mane nešioja? Protas kaip vėjas, jis sunkiausiai suvaldyti. Proto nesuvaldysi. Tik iškiliausius asmenybės. Kaip Haridasas Takūras, jis ten mintise kartuodavo 8 valandas mantrą. Bet kitų laikų jisai leido garsą. Tai va, protą gali pavažaboti garsas. Garsas tai reiškia galingesnė energija, kuris suvaldo protą. Proto niekaip nesuvaldysim. Aišku, žmonės siūlo tokių metodų, sako, nirvana, medituok į tuštumą, į šviesą, į dar kažką medituok. Tai reiškia, palaikyk ryšį su tuo. Bet ten tai nieko nėra. Tuščia. Bet Dievo vardu tu niekur neužsigriepsi. Dievas yra didžiausias inkaras, kuris gulė, gali mus sustabdyti nuo to lakstymo. Ir Dievas to pačiu yra, ir tas garas yra laivas, kuris gali mus išplukdyti iš to nesąmonių. Tai va, pasinaudokim to garsu, šitą mantrą. Ir čia, dar kartą priminsiu, tu išlauko eina kalba, todėl išmanyti žmogus turėtų tenkinti tik minimalius gyvybinius poreikius. Mums labai nedaug tai reikia. Vedu sako, aš tuos kokius 5, reiškia, punktus užsirašiau, kurie gali išminti, kur gali mums padėti. Sako, reikia išlaisvinti savo širdį nuo neapykantos. Nuo neapykantos, reiškia atleisti, ką reiškia išlaisvinti savo širdį nuo neapykantos. Pirmiausia, mes turime atleisti visiems, kas mus įžeidė, bet kada. Bet kada. Va, kas svarbu. Atlaisvinti širdį nuo neapykantos. Atleisti visiems, kas mus įžaidė, atleiskim, pamedituokim, tai pagalvokim, aš atleidžiu visiems, aš visiems, kas mane įžaidė, kas aš toks esu, čia tik ego saugo, kad aš svarbus. Kažkas žodį pasakė, kažkas netai parašė, kas, iš vis koks skirtumas, kas pasakė. Tyras Vaišnavas sako, turi viską ištverti. Tai va atleiskim visiems, kas mus įžaidė. Tai pirmas žingsnis į savęs realizaciją. Aš atleidžiu visiems, kas mane įžaidė. Antras žingsnis. Reikia išlaisvinti savo širdį nuo jaudulio. Ką reiškia jaudulio? Nu, tu nesąmonė, ką mes galvojam. Juk mes ką galvojam, dažniausiai net neįsipildo. Iš vis beveik nieko to nėra, ką mes galvojam. Mes prisimastom savo toj sergančioj galveliai, savo tuose suvargusios smegenyse visokių nesąmonė. Taip sakė, taip rodė, taip bus, taip anaip, taip penktaip, dešimtai, anaip, anaip, ir ten jau gėda reiškia vištos arba gaidžiai. Nesąmonė, čia va, tą protą reikia suvaldyti. Per garsą, per mantrą. Toliau, sako, reikia gyventi paprastai. O čia kaip ta šloga kalba. Paprastai. Ir vertinti viską, ką turim. Mes jau turim, žiūrėkit, kūnus turim, rūbus visi turim, namą arba būtą turim, artimuosius kažkokius turim, rankas turim, akis turim, viską turim. Net jeigu akių nebūtų, aš kūną turiu, ausis turiu, akių nėra, akis yra. Tai va viskas. Viskas yra pas mus, tik vertinkim. Priimkim tos žmonės, kurie šalia mūsų yra kaip nu, didžiausia palaima. Vyrą priimkim, koks jis yra.
žmoną priimkim, kokia yra, vaikus, kokie yra. Čia mūsų, viskas yra mūsų. Toliau, sakoma, gyvenime reikia atiduoti daugiau negu gaunu. Daugiau atiduoti. Pirma laimės taisyklė, reikia daugiau atiduoti negu gaunu. Vienintelė materialiam pasaulyje, taisyklė, norint būti laimingu, reikia atiduoti daugiau negu gaunu. Viską. Jeigu turim žinojimą, reiškia atiduoti daugiau. Jeigu turim balsą, reikia atiduoti, reikia atiduoti Dievui. Jeigu balsas geras. Jeigu moku va su gilėm daryti, gilėm reikia atiduoti Dievui tarnauti. Ką moku? Moku uždirbti pinigus, reikia uždirbti pinigus Dievui atiduoti. Ką moku? Daugiau. Reikia, sako, laukti mažiau. Mes dažnai laukim vilčių, vilėmės, kad kažkas mums kažką duos. Didžiausia kvailystė. Iš vis nieko nelaukim. Tada būsim nepririšti laisvi iš karto. Iš vis nieko nelaukit. Nieko nelaukit. O mes laukiam, kad žmona pagerės, kad vyras pagerės, kad vaikai mus prisimins, pasveikins su gimtadieniu, kad kažkas duos, pasakys ačiū, kad kažką daviau. Iš vis nieko nelaukim. Va, tada būsim laisvi. Kaip paprasta. Hare Krishna. Kokiu klausimu turėtume? Kas gal neturi džiapas, padomačiau? Savo tą telefoną. Kas neturi tokio telefono? Ateikit. Aš paskui paaiškinsiu, kaip kalbėti. Būkit laimingas. Kas dar neturi? Prašau. Kas dar neturi? Tu aš paaiškinsiu, ką daryti su juo. Visiems dar kartą priminsiu. Man didžiausia, aš vieną atvažiuoju čia į Vilnių, kad galiu duoti džiapas. Kas dar neturi? Tai paaiškinsiu dabar. Kas ir žino, kas nežino. Mes turim dvi rankas. Va, dar kartą praeisim tą mokyklą. Kairė ranka yra praeitis. Dešinė ateitis ir dabartis. Chiromantija. Chiromantija tai nereiškia, kad mes nustatinėjom pagal šitas linijas. Mes galime ir šitaip rankas būti. Va, jūs man galite rodyti rankas, aš jums pasakysiu viską. O šitaip galite rodyti. Ant šito rankų viskas parašyta. Ant šitos pusės tiksliau net ranko. Taip va. Mes dažniausiai pradė taip. Tačiau čia lygi 5 elementai, 5 energijos. Nesimaišytų krūvoj, kad nesugadintų kitus energetiškai. Šitas virštas yra Saturnas, čia mūsų likimas. Šitam pirštai, dėl to jis ilgas. Likimas kaip ir ilgas kiekviena pas mūsų. Va. Tai čia Saturnas. Šitas pirštas bevardės yra Saulė, čia yra mūsų šeima. Čia laimė, dėl to maunamas žiedas. Vakarų pasaulyje Amerikoje atėjo, mada mauna žiedą ant kairio piršto, ant kairės rankos. Ir ten automatiškai jie pasmerkti jau išsiskirti. Jie, kaip žinot, sudaro dabar prieš švietimą sutartį. Tai pas mus atėjo ta mada. Sudarai prieš švietimą sutartį reiškia, tu kaip jau nusprendi skirti su to žmona, su to vyru, tu negyvensi. Čia yra absurdas. Nu, kai yra rankės, geriau vis tiek dešinės nešioti. O dešinės. Vis tiek yra dabartis. Nu, perkeista asmenybė. Tai va, ant dešinės rankos yra žiedas, mes kaip ir įsipareigojam kažkam, tai duodi laimę. Tai čia šeima. Kai žmonės įsiskiria, arba ten būna netikėję, nešioja žiedus ant kairės rankos, ant šito bevardžio dažniausiai. Matot, viskas labai svarbu. Šitas pirštas yra Merkurijus, čia yra mūsų žinojimo žinios. Ir žinių, matot, nedaug. Trumpas pirštas. Visų dėl to trumpiausias. Aišku, kartais būna ypatingai, kartais bevardės arba tas mizinis, reiškia, būna ilgesnis, net iki laimės piršto daina. Tai rodo irgi žmogaus, pagal pirštų irgi galima pasisakyti apie žmogaus gyvenimą, kiek jis ten savyje išvystas. Nu, šiandien nekalbu nei apie kreivus pirštus, nei storus, plonus, čia mes tai nesigilinam, bendrai tik sakau. Tai kas įvyksta, reiškia, mes turėtumėm džiabą malą, tai 108 karoliukai, kuriuos mes turim apeiti, ir 109 būna viršuje karoliukas. Tai va, mes įmame džiabą malą ir dedame už ant šito, reiškia, Saturno pirštų, ant likimo pirštų. Va. Ir aš va čia su meilė prispaudžiu tą karoliuką, matot kaip. Ir jo važinėjus,
Va kaip svarbu. Reiškia, aš su meilė keičiu savo likimą. Su meilė jau ne šiaip savo. Aš nekeičiu šeimos, aš nededu ant šeimos piršto, matot? Aš nekeičiu ant žinių piršto, nededu, va, ant mažo nededam čia. Žinios ateina su širdies išvalymu. Ten mes jau viską žinom, jeigu širdį išvalom, mes automatiškai viską žinom. Žmogui nedaug tai reikia žinoti, suvokti, kad aš esu sila, viso žinojimas. Tai va, tai padedam pirštą ir mes kartuojam tą maha mantrą. Kiekvieną žodį reikia labai aiškiai tarti, nereikia skubėti. Tai pirmas tas kartojimas prasideda, kad vieną bent ratą reikia sukartuoti. Bet vieną ratą apeiti reiškia aplinkui. Labai aiškiai kartuokit, reikia garsiai kartuoti, šaukti nereikia. Tiesiog girdėti save. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari. Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Va taip kiekvieną žodį reikia pagauti. Kai pagausim kiekvieną žodį, vėliau kalbėsit daug greičiau. Iš pradžių 10 minučių. Už metų, už dviejų. Jūs tempą pagreitinsit. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Jau greičiau eisit, jau ten bus 7 minutės. Paskui prieisit prie to, kad jūs prieisit ratą per 5 minutės. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Rama, Hari Rama, Rama Hari. Taip kažkaip kalbėsit. Labai greitai prieisit. Ir kiekvieną žodį jūs tiek pagausit. Iškai protas nenešios jūsų. Kai jūs apeinate bent vieną ratą, bent vieną ratą, reiškia 10 minučių skiriat savo, čia tik savo, daugiau niekas neina savo. Ką mes valgom, ką geriam, ką susitinkam, neina savo, o čia eina savo. Man kaip sielai, žmogus tampa gyvas, jis atbunta. Vienas ratas reiškia, aš gyvas, pagaliau aš esu civilizuotas žmogus. Bent jau kažkiek, jeigu kitų principų nesilaikau. Tai va taip dėjus vienas ratas, reikia tas apsisukti atgal, antras ratas. Tai žaba kalbama pirmin, atgal, jinai nesikalba šitai. Dainam iki šito rato, jis neperinamas, einam atgal. Taip antras ratas. Jeigu antrą ratą jūs sukalbėsit, metus laiko, jeigu du ratus žmogus kalba, kaip aš sakau, tai jis atranda harmoniją su gamta. Du ratai, tai reiškia, man pasidaro vienodą. Žiema ar vasara, ruduo ar pavasaris. Aš neapykstu ant gamtos. Man nesikerta interesai su jie, aš supratau, kad gamta yra gamta, kad aš esu jos dalis. Aš esu vaikas, va kaip yra. Ir man vienodai iš priimų, diena, naktis, visą laiką aš esu toj gamtoj, nebesipykstu. Tai reiškia, man orai nebedarys įtakos, oras. Trys ratai, jeigu jūs tris ratus kalbat, nueinate, pareinate, nueinate, susitvarko šeima, iš esmės, šeima nebesiskiria. Jeigu žmogus kalba tris ratus, kiekvieną dieną metus laiko, pamatai vyrą, pamatai žmoną, pamatai vaikus, pradėjo jūs gerbti, mylėti. Jeigu žmogus kalba 4 ratai, mokytis sako, pasiek, jis pradeda matyti, kas meluoja, kas teisybė sako. Sitki, mistinės galios pas mus yra. Prieš jai pas moteris yra nuojauta. Taip ir čia žmogus pradeda jausti, kas teisybė, kas melas sako. Labai tas svarbu mūsų gyvenime. Ir reikia prieiti iki 16 ratų minimum. 16 ratų tai turėtume statyti savo užduotį. Jeigu žmogus kalba kasdien 16 ratų. Už metų jis pradeda valdyti savo likimą. Čia vairas. Jūs važiuojat kur norit. Važiuojat kur norit, tai nereiškia, kad jūs durniuojat. Jūs visą gyvenimą susidėliojat. Jūs pradedat jausti, kaip čia yra ta gyvenimo pulsa. Tai va čia yra ir vairas, ir telefonas. Kai kalbate, reiškia, jūs kaminat Dievui. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Visada kaip smagu, kai Dievas sako, nu gerai, aš su tavim nepalieku tavęs. Nepalieku tavęs. Tai va kartokite, žapa. Ar visi jau gavo? Visi turi? Gal dar kažkas negavo? Visi. Džai, Hari Krishna.